Labą dieną, garbus miestiečiai, be abejo miesto svečiai, Kaziuko mūgės dalyviai. Manau, ne visi čia susirinkę prisimenam, kaip atrodė Kaziuko mūgė prieš 410 metų, ar tiesa? Yra kurie prisimena? Tai iš tikrųjų džiugu, kad toksai spūdingas renginys, tokia spūdinga data ir tai vyksta mūsų Lietuvos sostinė Vilniaus mieste. Dėkoju organizatoriams, dėkoju visiems dalyviams. Ir jau galima tik paminėti, kad šiuo metu turime net 10 iš 10 šalių atvažiavusius amatininkus, savo amato meistrus, kurie dalyvauja Kaziuko mūgėje. Ir skaičius dalyvių kasmet plečiasi, tačiau toliau jūs pakalbėsit tą, ką norėjot pasakyti. Ir džiugu, kad ši tradicija išskiria Vilniaus miestą iš daugelio kitų miesto aplinkui. Taigi linkiu geros mūgės, geros nuotaikos, gerų pirkinių, nes žinot, atvažiavo čia ne tik pasirodyti amato meistrai, bet be abejo norisi ir tikisi, kad mes šį beitą nupirksime. Ir taip pat sveikinu, šiandien yra pirmoji pavasario diena, taigi pradėkime pavasarį su gera nuotaika, su išlaidavimu šiek tiek Kaziuko mūgėje ir gražiai paminėkime pirmadienį ir pasveikinkime ir Kazimieras, ir Kaziukus. Gerų švenčių ir ačiū labai visiems organizatoriams. Dėkui. Gerbiamas mere, mes ką tik įsiaiškinome, kad seniausias žmogus gyvenantis šioje planetoje yra Vilniuje. Mes atsimina, kokia Kaziuko mūgė buvo prieš 410 metų. O dabar kviečiu garbingą svečią šventinį žodį. Tarti kviečiame Žemės ūkio viceministrę Leokadiją Počikovską. Labai malonu šiandien susitikti seniausiai šventėje, galbūt ir vienoje iš seniausių Europoje, čia pas mus Vilniuje. Norėčiau pasakyti, kad šiandien labai daug dalyvauja amatininkų iš visos Lietuvos. Norėčiau jiems labai padėkoti ir pasakyti, kad Žemės ūkio ministerija remia ir rems visus, kurie norės dalyvauti šitoje mūgėje. Norėčiau palinkėti visiems, ypač dalyviams, kad jie tikrai sugrįžtų su pilnom piniginėm namo. O tie, kurie atėjo čia nusipirkti, kad grįžtų su tuščiom. Geros jūs nuotaikos, saulės, visų jums geriausia. Ačiū, kad grįžtų su tuščiom, mūsų policija saugo. Tai pilnai skrepšiais irgi grįž. O dabar žodį tars. Turiu garbės pristatyti jubiliejinės Kaziuko mūgės organizatorius. Tai Vytenis Urba, Kaziuko mūgės prekybos organizatorius ir Milda Ričkutė, kultūrinės Kaziuko mūgės programos organizatorė. Prašom, žodis jums. Nes atės, tai aš tiesiog sveikinu visus su jubiliejinė švente. Noriu pasakyti, kad šiemet Kaziuko mūgės pagrindiniai kultūrinės dalies koncertuotoje, tai bus iš Suvalkijos regiono Sūduviai, kurių net apie 1000 atvažiuos per visas šias 3 dienas. 19 valandų ištisinio koncerto bus, 9 parodos, 30 renginių. Rytoj per Kaziuko mūgės eitynės turėsite visi galimybę pamatyti naująją Kaziuko Švento Kazimiero statulą ir Vilniaus ženklą Vilką, naujas dvi skulptūras. Taigi kviečiame rytoj būtinai atidarymą ir gerų renginių. Nepamirškite ne tik prekybos, bet ateiti ir pasikultūrinti kartais. Labą dieną. Visų pirma, tikrai norėčiau pakviesti
tuos, kurie tikrai labai prisidėjo prie tos šventės. Ir manau, kad prašau merę į sceną, prašom viceministrę taip pat, vicemeras prašau irgi įžeiti, nes mes mūgės organizatoriai tikrai stengiamės, o matot ir per naktį kokį pyragą iškepėm, reiškia, kad tik tai viskas glandžiai sektųsi, kad visi būtų patenkinti, visiems būtų gera ir ta šventė tikrai nuaidėtų per visą Europą. Tai norėčiau padėkoti visų pirma merui, kuris davė žalią gatvę Vilniui. Ačiū. Kaziuko simbolį verbą norėčiau teikti taip pat. O toliau Milda Viškutė sveikina viceministrę Leokadiją Kačepovskąją. Dar mes turim pasislėpę dar dovanų, aš bėgu paimti.